Hashtag top. Daddy, top. Smell the laser, the birds. Šiek tiek ateina. Kur tu ten esu? Papasavo ir čia. Jei tą didelį dar nufokštį. Pienutė ir ožuolį. Iš tikrųjų, tai čia gal ir nevalgoma yra. Bet tai pats turi nuspręsti. Geri. Štai tu ir krokodilas. Ten dar akytas. Čia kaip atrodo, ne iš vandens pusės. Tai to Amerikos žemyno paviljonas. Ir štai to krokodilai, labai dideli krokodilai. Nu, kur lipi, kur lipi. Ir koks tu didelis. Čia vėžlys vadinasi tokį dydžią. Kažkokie neaiškus gyvūnai. Žiūrėk, judina galvą. Įrodymas, kad tikras. Lipa į savo kokoną, bebras. Hebra! Keliamės! Tai kodėl jie miega čia dabar vidurį dienos, kai mes čia atėjom į zoologijos sodą? Hebra! Hebrytė! Ei, davai, keliamės greitai. Hebra! Nu ir miegokit savo.